Sveiki, kolegos, draugai, švietimiečiai, tėvai, mokytojai. Šiandieną, kada mūsų koronavirusas uždarė namuose ir atrodo, mes niekur negalime dėti, bet mūsų mintis, mūsų pažinimo procesas nuo to nebūtinai turi sustoti, o jis tik tai gali vystytis. Už tai nelaukdamas gyvų susitikimų, sprendžiu rašyti keletą paskaitų apie švietimo 4.0. Arba ketvirtosios pramonės revoliucijos konceptą, ką tai mums reiškia, kodėl tai svarbu ir kas, kaip tai susiję švietimas. Taigi, turbūt tie, kas girdėjo apie švietimo 4.0 koncepciją, tiems aš priminsiu, galbūt jūs išgirsite mano nuomonę, nes turbūt kiekvienas iš galvojančių apie tai, kiekvienas iš mąstytojų turi truputį savo kampą, savo požiūrio kampą į tai. Ir aš šiandieną parašiau nedidelę prezentaciją, norėdamas supažindinti su pramonės revoliucijų ABC. Kažkaip tai dėstant mokyklose, mokiniams, to iki šiol nereikėjo. Bet pagalvokime, ar iš tikrųjų tikrai to nereikia. O gal jau laikai pasikeitė ir nuo to mes turėtume pradėti kažkurioje klasėje mūsų pamokas mūsų mokiniams. Taigi, švietimas 4.0. Parinkau jums tokią iliustraciją, kuri visiškai skiriasi nuo aplinkos, kurią šiai dienai matome mokyklomis. Galima įsivaizduoti tai, kad iš tikrųjų mokytas kasdien dirbdamas mokykloje, jis kasdien eina į darbą, jis susiduria su rutina. Ir aplinkinės pasaulis gali kisti, stipriai kisti, bet mokyklose lieka iš esmės tas pats gyvenimas kaip ir prieš 20 ar 30 metų. Atsiranda kažkokių tai naujų temų, galbūt kažkokie tai kursai, galbūt kvalifikacijos kelimo. Bet tokių kardinalių sisteminių pokyčių nėra. Ta pati mokykla, daugeliui ta pati klasė, tik tai vaikai keičiasi kiekvienais metais arba kas 4 metus, kas užsiema, kas moko mažuliukus. Ir galėtume tai pavadinti, kad mes susidurėm su situacija, kuri panaši į varlės sindromą. Yra pasakojama, kad jeigu mes užvirsime puodą su vandeniu, vanduo virs ir pabandysime mest varlę, varlė stengsis iššokti iš to puodo, jeigu jis tik tai sugebės. Bet jeigu mes pripilsime šalto vandens į puodą, įdėsime varlę ir po truputį šildysim, tai varlė net nemėgins išsigelbėti. Po truputį šils jos kūno temperatūra ir viskas, varlė išvirusi. Mes visi turbūt girdėjome ir žinome, kad pasaulio temperatūra, pasaulio mūsų vandenyno temperatūra užaugo 1 laipsniu. Atrodo, nu, 1 laipsnis šiandien ar ten, liktai nėra ypatingai svarbu. Bet pagalvokite patys. Mūsų kūno temperatūra 36 ir 6 laipsniai. Ir jeigu 1 laipsniu padidėja mūsų kūno temperatūra, pavyzdžiui, iki 37 ir 6, ką mes jaučiame? Tikrai mes nesijaučiam sveiki. Tai mes gyvenam būtent šiuo laiku, būtent šitoj aplinkoje, kada žemės temperatūra padidėjo 1 laipsniu. Žemė jau serga, tik tai mes, sėdėdami kaip varlėtame vandenį, to nejaučiame. Kas vyksta pasaulyje? Kodėl žemė serga ir ką mums daryti? Pasižiūrėkime, pradėkime nuo švietimo 4.0 apibrėžimo. Tai yra švietimo vizija atitinkanti 4. Pramonės revoliucijos poreikius, pagal kurios žmogaus ir kiber fizinės sistemos veikla dera tarpusavėje, siekiant įvaldyti skaitmeninių technologijų potencialą. Apibrėžimas kaip apibrėžimas, apibrėžimas visada yra painus, jį galima išzubrinti ir nesuprast, ką tai reiškia. Pats švietimas 4.0 – visą gyvenimą trunkantis mokymosi planas. Su šita dalim, tikiuosi, jau daugeliu iš mūsų yra paprasčiau. Jau mes įsivaizduojam, ką reiškia mokytis visą gyvenimą, nes ar jūs mokytas, ar nemokytas, laiks nuo laiko mes turime įgyti naujų žinių
Ar to norim, ar nenorime, nes atsiranda nauji prietaisai, naujas technologijas, kurias mes privalome įvaldyti. Taigi, kad suprastume švietimo viziją, ką tai reiškia, pasižiūrėkime truputį detaliau. 2013 metais bendromis Vokietijos vyriausybės pramonės ir verslo akademinės bendruomenės pastangomis pradėta įgyveninti pramonė 4.0 iniciatyvą arba Industry 4.0 iniciatyvą. Ir tam sukurta platforma, kuriai vadovauja du šalies ministrai – ekonomikos ir energetikos bei švietimo ir mokslinių tyrimų. Kodėl du ministrai? Todėl, kad ekonomika ir švietimas yra vienas kita įtakojantis veiksniai. Jeigu dabar Vokietija nusprendė, mokyklos nesugebės paruošti vaikų galinčių ir mokančių dirbti naujoje aplinkoje, pramoniai nematyti šuolio ir nematyti to ir neįgyvenyti tos vilties, kuri dabar susijusi su šiais naujais pokyčiais. Šių dienų švietimo užduotis, būtent pramonės revoliucijos pasekoje, vystyti kūrybiškumą, vaizduoti idėjų generavimą ir jų gyveninimą, mokėti išnaudoti dirbtinį intelektą žymiai daugiau nei perdirbti gamtos išteklius. Įsivaizduojate, ateina poreikis, kad vaikai būtų paruošti visiškai kitaip, kad jie būtų paruošti gebantis kurti, o ne gerai įsisavinę žinias. Tai kardinaliai keičia švietimo aplinką. Dirbtinis intelektas yra Industry 4.0 širdis. Todėl kardinaliai turi keistis ugdymo turinys, ugdymo procesas, pedagogų rengimas, kvalifikacijos tobulinimas, ugdymo erdvės, mokymo priemonės. Ar daug mes šiai dienai žinome apie dirbtinį intelektą? Kaip jis veikia, su kuo jis valgomas, ką jisai duoda? O jau yra užsakymas iš pramonės, paruoškite vaikus, kad jie mokėtų dirbti su dirbtiniu intelektu, kad jie mokėtų savo aukauti, kurti, spręsti klausimus, pasinaudodamis dirbtiniu intelektu. Taigi, kinta socialinė, ekonominė, technologinė, kultūrinė švietimo tikrovė. Atsižvelgiant naują realybę, turi būti ugdomi ir jos poreikius atitinkantis mokinių gebėjimai. Žmonija susiduria su tokiu poreikiu antrą kartą savo istorijoje, todėl mes galime kai ką išmokti iš to pirmojo karto. Taigi, pažiūrėkime, kada buvo pirmasis kartas ir kas tada vyko. Taigi, 1784 metai laikomi pirmos pramoninės revoliucijos pradžios data. Tai nereiškia, kad visi pajuto tą revoliuciją, jinai įsigaliojo. Ne, tuo metu buvo sukurtos pirmosios garo mašinos, jų buvo labai nedaug. Revoliucija niekas nejautė, tai tik atrodė kaip kažkokia egzotika, kaip mums šiai dieną atrodo kalbos apie dirbtinį intelektą. Taigi, ką garo mašinos pakeitė? Garo mašinos pakeitė gyvulius, nes jos galėjo atlikti žymiai sunkesnius darbus, greičiau ir efektyviau negu gyvuliai. Taigi, tai yra data, nuo kada mašinos pradeda dirbti, o ne gyvuliai. Pradžioje tai buvo brangus malonumas, ypatingai brangus, tačiau vėliau garas užsuko cirkulus klauzą, galingam anglies geležies pramonės vystymusi, stipriai atpigindami technologijas. Įsivaizduokite, aš turiu garo mašiną, kad ją pagaminti reikia geležies, geležis brangi. Garo mašina vartoja daug kūro, anglies, anglis irgi brangi. Bet po kažkurio tai laiko garo mašina pradeda padėti išgauti anglį. Išgiliau, daugiau, sudėtingesnėse vietose. Taigi, garo mašina atpigina anglies gavybą. Lygiai taip pat mašina atpigina geležies gavybą, kuri reikalinga pačiai mašinai gaminti. Ir taip užsisuko ciklas, kuris leido atpiginti taip, kad technologijos pradėjo plisti. Plisti labai sparčiai. Štai jums keletas pavyzdžių, kaip atrodė tos garo technologijos. Jūs kaip mokytojai tikrai tą žinote. Taigi, pirmosios industrinės revoliucijos pasekoje 19 amžiui technologijomis grįstos galimybės aplenkė žmonių galimybės. Tai sukėlė didžiulę sumaištį ir socialinę įtampą.
Tačiau to pasekoje buvo įdiegtos valstybinių mokyklų sistemos, nes iki to laiko valstybinių mokyklų nebuvo, buvo tik tai privačios. Taigi šalis nusprendė, kad būtinos mokyklos ir tai leido mums ilgą laiką pavyti ir aplenkti technologinį procesą, bei sukurti galimybę žmonijos klestėjimui. Taigi, 19 amžiui įkūrė mokyklas ir jos veikė iki 21 amžiaus gana gerai. Jos veikė, galėtume sakyti, iki 2000 metų. Iki 2000 metų. Taigi, pramonės revoliucija 1.0 arba Industry 1.0. Visuomenė pradedama pertvarkyti iš agrarinės į proletarinę. Kaimiečiai keliasi miestus, sivirauja fabrikinė aplinka mokyklose, viso gyvenimo darbas uždarose patalpose, kuri vadinama gamykla, kenksmingos gyvenimo sąlygos, nutolimas nuo natūralaus gyvenimo aplinkoje, nuo jos ciklų ir nuo pačios gamtos. Šeima daugiau nebedirba kartu, šeimos narių bendras darbas įgauna neigiamą atspalvį ir vadinamas nepotizmu ar interesų konfliktu. Kokia ta valstybinė mokykla? Jinai daugiau primena pačią pramoninę aplinką. Taigi, po pirmos revoliucijos sekė antroji. Tai yra 1870 metais prasideda antroji pramonės revoliucija, kada išmoksime suvaldyti elektrą ir elektra tampa pagrindiniu jėgos šaltiniu, kuri leido suprojektuoti įrengimus savo maitinimo šaltinius. Taigi, pramonė tampa žymiai mobilesnė. Įrangą galima perkelti. Garų varoma įranga, jinai sunki, sudėtinga ir menkai mobili. Bet kas atsitinka? Įsivyravus antrajai pramonės revoliucijai, žmonės pagrinde pradeda dirbti mašinoms. O kas yra mašinos? Tai yra tos surinkimo linijos, prie kurių aptarnavimui ir buvo ruošiami darbiniai kadrai. Taigi, antroji pramonės revoliucija, visuomenė galutinai pertvarkoma ir štai mes turime kaip atspindį atvaizdavimą mokyklos tipinės. Mokykla panašiai fabrika. Tai yra didžiulis stačiakampis ar keturkampis pastatas. Mokiniai mokomi konvejerinių principų, linijinių principų, suskirstyti į amžiaus grupės ir kasmet juda iš vienos klasės į kitą ir taip galų gale gauname produktą reikalingą pramoniai. Žmogų, kuris gali aptarnauti mašinas. Sudėtingesnis ar mažiau sudėtingas. 1969 metais yra trečios pramoninės revoliucijos pradžia. Įrengimai kompiuterizuojami ir robotizuojami. Mašinas pradeda valdyti kitos mašinos, o jie žmonės. Taigi atsiranda, kad jau netiesiogiai žmonės valdo mašinas, o žmonės valdo mašinas per kitas mašinas. Taigi dar labiau išaugo tikslumas ir gamybinio proceso efektyvumas. Žmonėms, kad aptarnautų tokias mašinas, jau prireikė aukštojo, o ne vidurinio išsilavinimo. Taigi švietimo sistema jinai išliko gyvybinga. Jinai sugebėjo aplenkti netgi trečiąją pramonės revoliuciją. Daug keisti nereikėjo. Ta, ką nesugebėjo paruošti mokyklos, paruošė aukštosios mokyklos. Tačiau mes turime labai nekokį 20 amžiaus palikimą. Dėl vyraujančios filosofijos ir tendencijos, kad žmogus yra aukščiausias tvarinys, tai yra Dievo kopija žemėje, kad viskas skirta tik tai žmogui, iš miškų liko mažiau kaip 30%, jūros stambiųjų žuvų irgi liko mažiau kaip 30%, bet atsirado begalė šiukšlių, plastiko plaukiančios jūrose ir teršiančių visą gyvybę. Ir Černobylio elektrinė, kurią jūs matot nupieštą mano gero bičiulio Oštino Kristianseno, jinai tapo 20 amžiaus palikimo simboliu. Kaip žmonija juda ne gamtos išnaudojimo keliu, o gamtos sunaikinimo keliu. Nes jeigu žmonės yra gamtos dalis, tai benaikinant gamtą, mes naikinam ir save.
Taigi mes turim tą palikimą. Mūsų žemės temperatūra yra 1 laipsniu aukštesnė. Jie pradeda krėsti drebulys. Taigi, 21 amžius reikalauja visai kitokių žmonių, kūrybiškų ir mokančių dirbti komandai. Nes problemas, kurias reikia spręsti, yra ypatingai sudėtingas. Bet to ir žemės išnaudojimo idėjas atvedė mūsų į laikmenį, kai 21 amžiaus vaikai turi sugalvoti ne tik kaip apginti gamtą, bet kaip ir išgelbėti save. Taigi, 21 amžius prasidėjo nuo vaikų revoliucijos. 2012 metai pripažįstama, kad egzistuoja ketvirtoji pramonės revoliucija. Ketvirtoji pramonės revoliucija prasidėjo ne 12 metais, ketvirtoji pramonės revoliucija prasidėjo 2000 metais ir jau trunka 20 metų. Bet 12 metais jį įgavo pavadinimą. Žmonės suvokė, kad jinai vyksta visų smarkumu. Taigi, ketvirtoji pramonės revoliucija – kiberfizinės sistemas. Mašinos pradeda stebėti ir individualiai aptarnauti žmogų ir realiame laike vykstančius procesus. Mes dabar esame tame laike, kada jau ne žmogus dirba mašinams, o mašinos pradeda dirbti žmogui. Tame yra daug pliusų, bet ir daug grėsmių. Forbes žurnale Bernard Marr aprašė 8 žingsnius, kuriuos reikia žengti permastant švietimo konceptą. Tai pirmasis iš jų iš naujo apibrėžti švietimo tikslą, nes atsirado poreikis visiškai kitoms kompetencijoms, įgūdžiams, gebėjimams. Tada pagerinti STEM švietimą, kuris Lietuvoje dar beveik ir neprasidėjęs, ugdyti žmogaus potencialą, prisitaikyti prie mokymosi visą gyvenimą modelių, keisti pedagogų rengimą, sukurti mokyklos erdvės, fokusuotis į tarptautinę erdvę. Vaikai turi suvokti tarptautiniu mastu vykstančius procesus, ne tik savo šalies. Ir 8 – keisti aukštą išsilavinimą. Apie tai, apie kiekvieną žingsnį, ką mes turim Lietuvoje ir kas mūsų laukia ir ką reikėtų padaryti, kitose mano paskaitose. Ačiū.